penkias minutės, ne? Tenais klausia riba, kad nesis. Matau, matau. Egoizmas kartais painiojama su narcisizmu. Kur yra riba? Nu, painiojamas galbūt, nes mes nemokam, nu, aš stengiuosi atsakyti kažkaip taip teisingai, aš suprantu, ką paklausėt jūs mane. Taip, va, įdėjo mano komanda nuorodą, spauskit, įsigykit, sumokėt, turėsite tikrai savaitgalių naudingos informacijos, kurią tikrai, tikrai turi kiekvienas žinoti. Kiekvienas. Ir dar kas, vaikams savo papasakot apie tai, kad jie iš nuo mažens pradėtų suprasti, kad pasaulis neblogas, kad jis yra sisteminis. Tai yra viskas, yra viskas tai, ką jie nesupranta, galima suprasti. Tai, kas jūs įtakoja, galima valdyti. Jurgita, tai yra taip, iš mokyklo yra. Iš mokyklo yra viskas, viskas sudėta. Todėl dėl egoizmo ir narcisizmo jie nešalia. Aš tiesiog noriu papasakoti tokį dalyką. Pirmas dalykas, reikia suprasti, kad ką tai liečia ir dėl ko mes tai darom. Ego, jis grinai toksai troškimas daryti, veikti. Tai yra energija. Ego yra noriu. Dabar jau po to, kai tu nori, gali būti, noriu būti, kad mane bijotų, noriu būti tokiu, kad manim žavėtųsi. Tai yra po to, tai ne šalia. Mes turim suprasti, kas iš ko kyla. Ego tai yra noras. Vat, noriu ten dviračio, čia ego, bet jeigu aš noriu dviračio ir nudirbti vasarą, kad paskui jis nusipirk, nu ten pastėti kurios parduotuvė arba ten vedžioti šuniuką arba pjaut žolę vasaros sodyboj. Pranat, tai yra ego, kuris nori, o po to jis gali būti taip. Todėl ego mes galim tik valyti, vat, būti nuo visokių tokių energijų, jausmų, emocijų, kurie teršia jį, kad jis būtų švarus, kad jis neštų naudą žmonėms. Todėl centrinė jėga šiam kontekste, tai yra ego, kuris vat, nori, eina energija ir taip toliau. Kai mažas ego, tai maži norai, nėra energijos, viskas blogai ir taip toliau. Nu, toks principas. O iš ego paskui, aišku, žmogus, jo samprata apie pasaulį, kaip jis įsivaizduoja, vienas nori tinginiauti, nori kitas nieko nedaryti, trečias nori prasisukti našarom, jo, kitas nori būti žymių, kitas nori būti žvaigždė, tai čia jau paskui po to tik tai. Keep it on the level.